Olha esse cara aí. Viena iš priežasčių, kodėl mes čia šiandien su Sauliumi Prielgausku susitikome ir praeiname tomis senomis vietomis, kad prieš 70 metų įvyko vienas svarbiausių aeroklubo, Lietuvos aeroklubo iniciatyvo renginių, būtent Baltijos šalių varžybos, kuriuose dalyvavo Lietuva, Latvija, Estija ir Suomija. Ir štai va, šiuose varžybose, visose rungtyse pirmavo Lietuvos oro sportininkai. Sklandytojai, lakūnai, pilotažnikai, aviomodeliuotojai ir taip toliau. Ir va mum bevaikščiojant kilo tokia mintis. Ar nepaminėti va šito garbingo renginio mūsų sąlygomis, nors praeities liko tik tai griuvėsiai, tačiau va priminti mūsų aviatoriams, mūsų žmonėms, gal kils noras visgi, kaip sakau, ką nors atstatyti, ką nors restauruoti. Nes čia va šitame buvusiame aerodrome, nors čia jo niekas nenaudojo, puikiai šiandien dar gali nusileisti lėktuvai, skraidyklės ir taip toliau. Tai būtų va savotiškas mūsų aviatoriškos praeities pagerbimas, nes nedaug iš aviacijos paminklų mes turime išlikę. Tenai va stovėja angarai ir taip toliau, sulyginti su žeme, nieko neliko ir jokių pėdsakų karo aviacijos, kur stovėjo karo aviacija, nėra. Tik va čia, dar šitame sename aerodrome yra išlikę kai kurie va paminklų likučiai. Ir visgi reiktų visiems susirinkus gerai pagalvoti, ką mes dar galime atstatyti ir palikti, primindami mūsų civilinių lakūnų garbingus žygius ir jų nuopelnus. Čia yra autentika. Tai reikia manyti, kad čia prezidentas Antanas Smetona pro šitą įvažiavimą patekdavo, ar ne? Radimas tai universiteto rūmai, juk čia tuoj pat jie prasidėjo, ar ne? Kalis skraidyti ir ką? Ir Lietuvos Respublikos didžiulis praradimas tai universiteto rūmai, juk čia tuoj pat jie prasidėjo, ar ne?